Finansavimas suprantamai. Laida Finansavimas suprantamai pristato bankas Payrei. Finansavimo sprendimai ir žinios jūsų verslui. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono ir Tautė Gutauskaitė, ir jūs klausotės laidos Finansavimas suprantamai. Šiandien pasikalbėsime apie tai, kokius poreikius diktuoja rinka ir ar nekilnojamo turto vystytojams užteks pinigų patenkinti rinkos poreikius. Su manimi studijoje Payrei banko nekilnojamo turto projektų vadovas Benediktas Laurušonis. Sveiki, Benediktai. Labą. Kaip laikotės? Visą laiką galima geriau, bet skūstis nėra ko. Teisingai. Tai ir tada ir pradėkime. Kaip klostė situacija rinkoje iki karo Ukrainoje pradžios? Kokios fiksuotos gyvenamo ir komercinio nekilnojamo turto poreikis? Iki karo pradžios turbūt paskutinius pusantrų metų klostėsi labai gerai. Tai turbūt patys visi matėt ir skaitėt, kad pirminės rinkos sandorių skaičiai mušė visus rekordus būsto rinkoje, o komercinės patalpos jos irgi kilo. Jeigu žiūrint į verslo centrus, tai žmonės po pandemijos jau buvo pradėję grįžti ir statytojai vėl statė daugiau. Prekyba visą laiką išgyveno transformacijos laikotarpį, kada labiau kėlėsi į elektroninę erdvę. Sandėliavimo patalpų rinka, jinai ypač aktyvi buvo, bet tas aktyvumas nesustoja ir dabar. O paminėjote pandemiją. Ar pandemija kaip nors trukdė nekilnojamam turtui ir jo vystymui? Ar buvo sustoja lygiai taip pat kaip ir mūsų visų gyvenimai? Matot, per pandemiją beveik vieną mėnesį nedirbo notarai. Tai viskas stojo, ten buvo stiprus rankinis ir absoliučiai niekas niekur nevyko. Dabartinė situacija yra tokia, kad normalus darbas jisai tęsimas. Tų sandorių pirminiai rinkoje yra šiek tiek mažiau, bet reikia atsižvelgti į pasikeitusius pirkėjų poreikius. Tai kalbant apie būstą, dabar populiaresni yra projektai, kurie jau yra pradėti ir matomi realūs statybos darbai. O kadangi statybos brangsta turbūt ne dienom, o valandom, ir dėl neaiškios situacijos su medžiagom iš Rusijos, Ukrainos ir Baltarusijos, statytojai negali užsitikrinti savo kainų ir nežino, už kiek reikės pardavinėti. Todėl pas juos yra didžiausi klaustukai dėl to, ar verta dabar pardavinėti, ar verta dabar pradėti statybas, nes yra labai daug kintamųjų, kurie nėra aiškus. Mhm. Taip būtent ir keičia tas karas Ukrainoje, visą antą sektorių. Kokie tie pagrindiniai iššūkiai dabar? Būtent tos statybinės medžiagos, kaip sakot, o kas dar? Yra psichologinis momentas. Sakykim, būsto poreikis nėra pirmutinis poreikis. Tai pradžiui reikia jausti saugiai, tada reikia žinoti, kad turėsi iš ko pavalgyti. Ir tik tai tada, kada žmogus įgyvendina savo pagrindinius poreikius, jisai turi lūkestį gyventi geriau. Ir tas gyvenimas geriau yra būtent susijęs su noru pagerinti savo gyvenamąsią sąlygą, su didesniu būstu, su būstu labiau prestižiniai vietoje ir panašiai. Tai kadangi dabar dėl karo tie lūkesčiai yra su didesniu neapibrieštumu, neaišku, kas bus, dėl to žmonės dvejoja. Dvejoja pirkti. Kalbant apie nuomos rinką, tai nuomos rinka kaip tik jinai, bent jau trumpuoju laikotarpiu, yra labai stipriai atsigavus. Ir jeigu iki karo būdavo nuo 1100 iki 1200 skelbimų Vilniaus nuomos rinkoje, būtų ir namų, tai praeitą savaitę jų buvo tik tai 800. Vadinasi, 400 būtų neliko iš karto. Dar klausimas, kiek būtų neliko trumpalaikėje nuomoje. Mhm. O gal pastebėjote, ar atvykstantys ukrainiečiai, pabėgėliai, ar jie yra pasiryžę pirkti, ar dar kol kas ieško tik tai nuomos? Pas mus darbe irgi jau pradėjo dirbti porą pabėgėlių. Mhm. Aš kaip tik su viena šiandien šnekėjau, tai na,
jinai žiūri taip, kad tikisi greitų metų grįžti. Tai apie pirkimą jie dar tikrai nesvarsto. Mhm. Tai dar kol kas tik tais nuoma. Taip. O iš kur dabar bus vežamos statybinės medžiagos? Vis tiek buvo tikrai pagrindiniai tie šaltiniai Baltarusija, Ukraina, Rusija ir dabar nutrūko su visais, kur rasti? Ne, nebuvo pagrindiniai šaltiniai Rusija, Baltarusija ir Ukraina, tai pagrindinės medžiagos buvo iš ten vežamos, bet buvo ir kitų alternatyvų. Tai jeigu kalbėt apie medinės konstrukcijas, apie medį, tai statytojai persiorientuoja į Kanadą, tą pačią Vokietiją arba Braziliją. Kalbant apie metalą, tiksliai negaliu pasakyti, iš kur jie dabar veža, bet planuoja alternatyvas. Bet jos tikriausiai bus brangesnės. Taip, be abejo, jos bus brangesnės. Tai kiek vačnekėjau su keliais klientais, tai mini kainos pokytį, bet čia labiau medžiui, nuo 25 iki 35% pabrangimo. Mhm. Tai vis tiek mokėsim daugiau. Taip, statytojai mokės daugiau, ar žmonės galės daugiau mokėti, tai yra klausimas. Bent jau po pandemijos, tai ar per pandemiją atrodo, kad žmonių net ta perkamoji galia išaugo, atrodo, kad visi pradėjo pirkti tuos butus, namus ir viską, tai dabar gal vis dar yra kišeniai to pinigų? Pinigų kažkiek jų yra ir pandemijos metu nebuvo įmanoma kažkur išeiti. Tai pradėkim nuo to, kad visi sėdėjo su treningais namuose ir didžiausias išėjimas turbūt buvo pasivaikščioti lauke po 8 valandos, kai sakykim, sunkiai surasi kažkokį kitą žmogų. Tai netgi elektroninėse parduotuvėse ten tie didieji prestižiniai prekės ženklai pradėjo dėti daugiau treningų ir laisvalaikių rūbų. Ir atsisakė tų visų oficialių kostumų ir panašiai. Tai natūraliai pas žmonės susikaupė pinigų. Jeigu taip vedant statistiką, tai greičiausiai su visais vaikais ir vyresniais žmonėm gausis, kad kiekvienas buvo susitaupęs maždaug po 3000 eurų statistiškai. Bet realybėj turbūt žmonės provincijoje to nei pajuto, nei girdėjo, nei panašiai. Tai o pandemijos pabaigoj, kai sakykime, nu, negalima sakyti pandemijos pabaigoj, bet maždaug prieš pusę metų, kada vėl labiau buvo atleisti visi apribojimai, vėl sakykime, žmonės persiorientavo, buvo sukaupę pinigų, jos planavo būstui arba įsigyti savo, arba investicijai, buvo palankios sąlygos skolintis, visi skolinosi ir pirko. Ir pirko. Kokios jūsų išvalgos dėl šių metų, vis tiek pandemija prie pabaigos, bent jau taip norisi tikėti ir taip lyg ir matosi, kokių tendencijų galim tikėtis gyvenamojo nekilnojamo turto segmente? Taip sutapo, kad pranešimas spaudai, kad peirėjus tikisi, kad viskas bus labai gerai, išėjo tą pačią dieną, kai prasidėjo karas. Tai faktas, kad taip nebus. Ir dabartinė situacija turbūt priklausys nuo karo eigos, kadangi pas žmonės atmintis yra pakankamai trumpa. Ir, kaip sakoma, šuo ir kariamas pripranta, tai taip pat yra ir su žmonėm. Tai vat, jeigu tas status quo įsilaikys, tai greičiausiai žmonės apsipras ir toliau planuos būstą įsigijimą, tai kaip planavo anksčiau. Be abejo, čia viešoje erdvėje pasirodė tai, kad žmonės planuoja daugiau pirkti būstą užsienio šalyse, tai Ispanijoje, Italijoje, Portugalijoje. Tai iš tikrųjų taip yra, bet ta alternatyva nesusijusi su būsto poreikiu gyvenimui, tai labiau yra alternatyva būstui pajūryje. Kaip sakykime. Ar pabėgimo planas? sunku pasakyti. Tai aš savo žmonai irgi buvau pasakęs, kad nu, karo metu pirmom dienom sakau, jeigu tu nori bėgti, reikia bėgti dabar, nes po to gali būti per vėlų. Kodėl?
todėl, kad jeigu uždarys sieną, jie uždarys labai greitai. Ir nuo Kaliningrado iki Baltarusijos sieną, bent jau pagal pradinės prognozes, buvo galima užimti ir uždaryti tą Suvalkų koridorių per maždaug 45 minutės valandą. Tai nebeišvažiuotumėt. Ar galėtumėt išskristi, kitas klausimas, bet irgi turbūt būtų numuštas lėktuvas. Ir šitoj vietoj po pirmos pandemijos, kadangi žmonės negalėjo niekur išvykti, jie labai suintensyvino pajūrio būsto rinką. Tai prieš 2,5 metų, man atrodo, taip, 2,5 metų. Jau tiek prabėgo. Aš dariau tyrimą vieniem iš, sakykime, iš savo klientų. Ir nuo to laiko per pusmetį nekilnojamo turto kainos pajūryje padidėjo maždaug 1,5 karto. Tai nuo 30-50% pakilo. Ir pakilo būtent dėl to, kad buvo suformuota nepakankama pasiūla. Žmonės pradėjo plėšytis dėl būtų brėžiniuose, juos rezervavo, laukė, kol jie bus pastatyti. Tai dabar tokios situacijos nėra. Rinka pajūryje nusistovėjo, jinai grįžo maždaug į tokį lygį, koks buvo prieš 4-5 metus, kada tie sandoriai vyksta, bet iš esmės jie yra pamatuoti ir pasverti. O pavyzdžiui, vat kalbėjome apie tai, kad jeigu karas prasideda ir pas mus, tai vat tas Suvalkų koridorius susidaro, nėra kaip bėgti, o į šiaurės šalis ar visai neapsimoka, ar Lietuvai neįkandama, nes aš įsivaizduoju, kad jeigu ten iš tikrųjų brangiau yra su Skandinavijos šalise, galbūt ir bus tas ten brangesnis. Aš nesu kareivis ir man sunku modeliuoti bet kokią karinę situaciją, tai... Vėlgi porą dienų prieš karą aš pietavau su savo klasioku, kuris yra atsargos karininkas, ir jisai pasakė, kad na, jam atrodo, kad bus puolama tik tai ta rytinė Ukrainos dalis, kur yra Luhanskas su Donbasu ir Krymu, ir tam, kad būtų užimtas Mariupolis, kas jau atrodo vyksta. Ir tiesiog būtų sausumos koridorius nuo vienos pusės iki kitos pusės. Bet tas scenarijus visiškai neišsipildė. Tai vėlgi, karinė logika galbūt nebūtinai atspindi tuos veiksmus, ką daro priešininkas. O ko galime šiais metais tikėtis iš komercinio nekilnojamo turto tenais? Tai jeigu kalbėtumėm apie prekybą, tai prekyboje toliau vyksta ta transformacija. Aš čia labiau norėčiau kalbėti angliškais terminais, nes lietuviškai gerai neišverčiu. Viskas gerai. Tai prekyboje iš paprastų prekybos centrų, vadinamų shopping malls, prekyba labiau keliasi į tuos vadinamus dark storage'us arba dark retail'us, kur prekės yra paskirstomos ir vežamos pristatymui į aplinkinius mikrorajonus. Taip pat pandemija labai padidino vadinamųjų stock office'ų arba verslo kotedžų paklausą. Tai Vilniui jų yra bent apie 20. Ir toliau planuojama plėtra. Taip pat elektroninė prekyba irgi labai stipriai kyla į viršų. Ir prieš porą metų esu skaitęs, kad Rumunijoje 1% pakilusios elektroninės prekybos apyvartos padidina sandėlių skaičių daugiau negu 100 000 kvadratinių metrų. Tai žvelgiant Lietuvos masteliais, tai turėtų būti mažiausiai 15-20 000 kvadratinių metrų. Tai 1% plus nuo internetinės prekybos, tai vadinasi reikalingas dar vienas pakankamai didelis sandėlys. Taip šiuo metu ir vyksta, kad sandėlių plėtra yra pakankamai sparti. Kitas sektorius pramoninių patalpų, tai gamyba. Vėlgi, kol yra užsienio investicijų pakankamas dydis ir užsienio įmonės ateina ir plečiasi, jos vėlgi kūrė naujas darbo vietas, reikalingi tie vadinami biltus jūtiniai objektai.
reiškia, įmonių reikmėm yra pastatomi sandėliai arba gamybos centrai. Su biurų rinka A klasės verslo centrai yra labai paklausus. Ir kadangi užsienio paslaugų centrai ir užsienio bendrovės mielai toliau kraustosi į Lietuvą, tai verslo centrų užimtumas, kaip tik pasižiūrėjau dar šiandien, jisai siekia A klasės pastatuose 97%. Tai labai nedidelė dalis yra neužimta. O pagal miestus pasiskirstimas, pavyzdžiui, Vilniuje, tai žinau, kad daug ir tų prekybos centrų čia dabar pastaraisiais metais iškilo, aišku, labiau prie aplinkelio, kur ir visi gali iš kitų miestų lengviau pasiekti, o kaip kitose miestuose Lietuvoje? Kitose miestuose irgi plėtra yra planuojama, tai kiti miestai dažniausiai vejasi sostinę, nes tai yra ir investuotojų pozicija, kad pradžioj investuojama į sostinę, nes turtas yra likvidesnis, o vėliau jau einama į regionus. Tai tiek Kaunas, tiek Klaipėda paskutiniu metu tikrai vejasi Vilnių. Ten masteliai yra mažesni, bet tendencijos yra tokios pačios. Vejame sostinę. Kaip galime įvertinti nekilnojamo turto finansavimą? Ar jisai dabar šiuo metu yra pakankamas? Ar įvairių projektų vystytojai turi pakankamai prieigos prie finansavimo šaltinių? Tai paskutiniu metu konkurencija yra pakankamai didelė, tai vystytojai patys gali rinktis, kur eiti. Tikiuosi, kad pirėjus konkuruoja pakankamai gera kainodara. Privalumas yra greitis, ko negali pasiūlyti didieji bankai su daug mažesnėm palūkanų maržom. Mes galim priimti greitą sprendimą ir kuo skiriamės nuo sakykim, platformų, kad toj pusėj mūsų palūkanos yra mažesnės ir sprendimas irgi yra pakankamai greitas, plus platformos jos surenka pinigus šiek tiek lėčiau, o mes galim duoti pakankamai daug ir iš karto. O kur dabar labiausiai reikalingas finansavimas? Sunku atsakyti tiesiai šviesiai, tai finansavimas reikalingas ten, kur žiūri statytojai. Tai statytojai pagrinde šiuo metu, kuo ypatingai domisi, tai mažmeninės prekybos tinklų parduotuvėm, tai tiek mažmeninės prekybos tinklų plėtra ypatingai mažuose miesteliuose, tai yra ilgalaikės nuomos sutartys, tada yra taip vadinami build-to-suit objektai tiek sandėliavimui, tiek kitai paskirčiai, kur vėlgi yra labai didelis poreikis. Bankui tokie projektai irgi yra labiau patrauklus dėl to, kad ten po statybų pabaigos būtų nuolatinis pinigų srautas, tai objektas pats save išsilaikytų. O su būstais šiuo metu daugiabučių statytojai patys yra per daug neapibrėžtoj situacijoje, kad planuotų didelius kvartalus. Didžiosios įmonės taip, jos skaičiuojasi, jos vertinasi riziką, o mažieji statytojai dabar turbūt labiau orientuojasi į kotedžus ir individualius namus, kur gali pastatyti po nedaug, juos parduoti ir tada grįžti vėl pasiskolinti kažkokią sumą pinigų. Bet iš tikrųjų pastebėjau, kad aplink Vilnių, tai atrodo Vilnius plečiasi. Taip. Pastaraisiais metais taip. Tiek gyvenamųjų tų daugiabučių rajonų vis daugėja, tas pats Perkūnkiemis Vilniaus vis ten daugiau tų pastatų, bet taip pat ir, va, kaip sakot, kotedžai, tie gyvenamieji namai, kaip kitose Lietuvos miestuose, ar irgi yra paklausa tų, va, gyvenamųjų namų kotedžių? Sakykime, Vilnius nesiplečia geografiškai, jis yra tiesiog tankiau apgyvendinamas. Žvelgiant į kitus miestus, tai Kaunas yra taisyklingiausios formos vos ne vadovėlinės, jisai yra turbūt tobulo apskritimo formos. Tai jo plėtra gaunasi labai organiškai, yra centras, priemiesčiai ir tada jau individualių namų kvartalai.
tai Kaunas visą laiką pasižymėjo tuo, kad individualūs namai ten buvo daug patrauklesni už daugiabučius. Iki šiol taip ir yra, tiesiog didesnių gyvenviečių aplink Kauną aš dabar nepasakyčiau, kad jų yra daug, jo ten yra daugiau pavieniai namai arba pavieniai kvartaliukai. O Klaipėdos situacija yra dar kitokia. Klaipėda yra pailgas miestas, pagrindinė plėtra yra į šiaurinę pusę, į rajoną. Mhm. Ir tai galbūt susiklostė taip istoriškai, kad žmonės gyvena rajone, o dirbt važinėja į Klaipėdą. Nes ar važiuosi nuo vienos Klaipėdos pusės į kitą, kur yra koncentruotas darbo vietos, ar važiuosi iš šiaurinės į tą Klaipėdos vidurį, tai laiko užtrunkama panašiai, tik tai ten turi namą, o kitoj pusėj turi būti. Mhm. Tai tikriausiai vis tiek žmonės labiau nori gyventi name. Priklausomai nuo to, kur gyvena. Tai, pavyzdžiui, manęs į namą tai nenuvarysit, nes aš nenoriu būti sodininkas ir nenoriu vaikų vežiuoti į vieną ir kitą pusę dirbdamas taksistu, bet paprastai tas poreikis atsiranda. Tai vis tiek, kaip sakoma, kad lietuviai pirmos eilės miestiečiai, tai iš laisvės įgrūsti į būtą yra pakankamai sudėtinga ir visi vėl nori grįžti į nuosavą namą. Tai ačiū Jums labai už pokalbį, už tai, kad atvykote į studiją. Tai mėlžinių radio klausytojai, čia buvo laida Finansavimas suprantamai. Prie mikrofono buvau aš ir Tautė Gutauskaitė. Ir su manim studijoje buvo Peirei banko nekilnojamo turto projektų vadovas Benediktas Laurušonis. O aš linkiu gražios dienos. Dėkui viso. Finansavimas suprantamai. Laida Finansavimas suprantamai pristato bankas Peirei. Finansavimo sprendimai ir žinios jūsų verslui.